Assassin's Creed Valhalla tai bus 12 serijos dalis, neskaitant šalutinių projektų. Po ilgų spėliojimų, kurgi šį kartą pasuks su žudikų brolyje, visos kalbos apsistojo ties viduramžiais bei vikingais. Viso to esmė – kodinis projekto pavadinimas Assassin's Creed Kingdoms bei keistas plakatas rastas The Division 2 žaidime. Popieriaus skiautėje ant sienos buvo matomas vikingų šarvais pasidabinęs vyras ir su Edeno obuliu rankose. Šalia buvo užrašas Valhalla. Va čia prasidėjo rimti spėjimai, kad šį kartą kelsimės į skandinavų kraštus pas kovinguosius vikingus. Įdomu tai, kad vėliau paaiškėjo, kad minėtas plakatas neturėjo nieko bendro su naująja Assassin's Creed serijos dalimi. Tai buvo visiškas atsitiktinumas. Mat net studijos tarpusavėje neturėjo jokių ryšių. Kad ir kaip ten būtų, matyt pats Odinas norėjo, kad būtent šios tematikos žaidimo mes sulauktume. Ties tęsiniu dirba net 15 studijų, kurių priešakyje žinoma pagrindiniu smuiku groja Ubisoft Montreal. Viskas, ką gausime, bus sukurta per 2,5 metų. Nors laiko tarpas neatrodo didelis, bet atrodo gausime tikrai neblogą žaidimą. Žinoma, net ir plika akimi matoma, kad viskas buvo statyta tiesiai ant Odisei pagrindo. Žaidimo istorija mus nukels į 873-osius mūsų eros metus. Į mūsų rankas bus atiduotas Norseman klano lyderio Eivor likimas. Tiesa, šis ar ši Eivor gali būti tiek vyras, tiek moteris. Čia jau priklausys nuo mūsų noro ir pasirinkimo žaidimo meniu. Šiek tiek keista, bet kuriai suteikia galimybę pakeisti veikėjo lytį bet kada žaidimo metu. Tiesiog te reikia nueiti į specialų meniu ir ten galima pasirinkti vaikino ar merginos opciją. Norseman klanas nusprendė, kad jiems jau pakaks nesibaigiančių karų dabartinės Norvegijos žemėse ir laikas nuo to pabėgti ir plaukti į pietus. Žinoma, tie pietus ne taip ir toli – tai Didžioji Britanija. Būtent ten Eivor ir susidurs su slaptais žudikais bei gaus vadinamąjį paslėptąjį peilį – Hirnblade. Na va, pagaliau po šiokios tokios pertraukos vėl turėsime šį ginklą, nes būtent jis ir yra Assassin's Creed serijos vizitinė kortelė. Tiesa, peilis bus tvirtinamas virš plaštakos, o ne po ją. Panašiai kaip tai darė Legacy of the First Blade papildyme matytas veikėjas Darius. Mūsų kovotoje nesunkiai galėsime kiek pagražinti. Pridėsime papildomų tatuiruočių, pakeisime šukuosiną bei rūbus, patobulinsime šarvus. Į veikėjo rankas grįžta skydas, kuris Odisei metu buvo pamirštas ir buvo aptinkamas tik pas priešiškai nusiteikusius kovotojus. Bet nebūtinai reiks nešioti. Tiek į kairę, tiek į dešinę rankas galėsime paimti po kirvį ir pasileisti į blogiukų medžioklę. Viena didžiausių naujovių yra savo kaimo statyba bei kitų tokių gyvenviečių puolimas. Savo namuose teks statyti įvairius barakus bei parduotuves. Surinkus pakankamai resursų, visą tai bus galima tobulinti, taip atrakinant papildomas savybės. Kuo geresnis jūsų kaimas, tuo daugiau prašalaičių pavyks patraukti į savo klaną, kol galiausiai surinksite mažą armiją. O kas bus toliau, jau matyt galite ir atspėti. Visi kartu eisite į reidus ir plėšite kitus kaimelius dėl resursų. Žinoma, pastarieji bus pasiruošę tokiems išpuoliams. Visa teritorija, juos aukštos tvoros ir tvirti vartai, kuriems išlaužti teks panaudoti net taranus. Nors Odisei dalyje jūrų mūšiai buvo gan didelė žaidimo dalis, bet šį kartą kuriai nusprendė savo kursą pakeisti į kitą pusę. Laivus naudosite tik kaip transporto priemonės, o kovoti su jais nereikės. Ubisoft matyt prisižiūrėjo Red Dead Redemption 2 ir GTA 5, nes ir čia užsimanė pridėti įvairiausių pašalinių veiklų. Eivor vos jums paliepus galės eiti medžioti, žvejoti ar net sužaisti gėrimų žaidimus. Vadinamasis Eagle Vision sugrįž kitu pavadinimu – Odino žvilgsnis. Visur sekiojantį erelį pakeitė juodutėlę varną Sinin. Iš esmės, ši kranklė mokės viską, ką mokėjo mūsų sparnuoti pagalbininkai Origins ir Odyssey dalyse. Čia didelių naujovių, kuriai nusprendė nedėti. Kadangi jau grįžo paslėptasis peilis, tai išvysime ir kitą jau seniai pamirštą savybę – tai galimybę dingti minioje. Užsidėsite gobtuvą ir įsimaišę tarp aplinkinių žmonių galėsite išsisukti nuo priešininkų. Arba bus galima tiesiog apsimesti mirusiu ar paprašyti varnos, kad ji nukreiptų blogiukus kitą linkmę. Kartais net nereikės veltis į krūvinas skerdines. Kai kurias misijas bus galima atlikti pasitelkus tik diplomatinius sugebėjimus. Ar tai papirksite, ar atliksite papildomą užduotį, svarbu, kad susitartumėte gražiuoju. Dialogų metu reiks atidžiai rinktis, ką sakote, nes kartais ištarti žodžiai pakreips įvykius visai kita linkme. Nuo jūsų bendravimo su aplinkiniais žmonėmis ar veiksmų virtualiame pasaulyje priklausys bendražygių nuomonė apie jus, kitų aliansų bendradarbiavimo galimybės. Tad žodis – nežvirblis.
Viena didesnių naujovių yra veikėjo lygio kėlimo sistemos atsisakymas. Ši savybė buvo pakeista panašiu sugebėjimu medžiu. Nors iš esmės tai gan panašu, bet tuo pačiu ir kitaip. Geriau viską suprasime, kai tik sužaisime Valhalla. Priešininkų sunkumas bus nustatomas pagal tai, kiek sugebėjimų esate sukaupę. Kuo daugiau apie tai kalbame, tuo labiau atrodo, kad čia tas pats dalykas, tik kitų pavadinimų. Na, bus matyti. Dažnai sakoma, kad esinys bus didesnis, geresnis, gražesnis ir panašiai. Taip ir šį kartą. Pasak Ubisoft, 12-asis Assassin's Creed žaidimas turės patį didžiausią žemėlapį serijos istorijoje. Bus daugiau ir priešininkų tipų. Vienas iš kuriejų prasitarė, kad susigrumti teks ne su 25 skirtingais kovotojais, kuris kiekvienas turi specialius sugebėjimus ir unikaliai apsunkins mums gyvenimus. Tad reiks išmokti vis skirtingų taktikų. Įdomu tai, kad bus ir tokių blogiukų, kurie savo veiksmus apjungs ir puls jus kaip tvirtai sugniaužtas kumštis. Jei ir to negana, priešai pasinaudos aplinkos objektais, kad įgautų pranašumą. Ilgainiui jie bandys perprasti Eivor kovos stilių ir tai padarius nebelips du kartus ant to paties grėblio. Viskas ant popieriaus skamba labai gražiai, bet ar tai pavyks įgyvendinti, sužinosime tik po išleidimo. Odyssey žaidime pristatyti didieji mūšiai Conquest Battles grįš ir bus vadinami Assaults. Apie tai kalbėjome kiek seniau. Pulsime kaimus, pilis ir miestus. Visa tai teks patirti 4 Anglijos karalystėse. Būtent į tiek segmentų ir bus suskirstytas žemėlapis. Valhalla projektas bus tikras saldainiukas melomanams, nes už žaidimo muzikos kūrimą atsakingas legendinis kompozitorius Jasper Kidd. Jo darbus girdėjote tokiuose hituose kaip pusė Hitman serijos dalių, pirmosiuose keliuose Assassin's Creed serijos atstovuose, trijuose Borderlands žaidimuose State of Decay ir State of Decay 2, Forza Motorsport 4. Na, sąrašas velniškai ilgas. Esame tikrai laimingi, kad Jasper Kidd muzika grįžta į šią slaptųjų žudikų brolijos nuotykius. Ubisoft mums paruošė 3 galimo žaidimo pakuotės – standartinę, Gold ir Ultimate. Už mums įprastą 60 eurų sumą gausime pagrindinį žaidimą. Su Gold Edition mums bus leista žaisti vėliau išleidžiamus papildymus, nes šie priskiriamas Season Pass. O Ultimate duoda viską, ką ir Gold, bet papildomai dovanoja Ultimate Pack. Jame patalpinta visa krūva skaitmeninių niekučių. Gold kainuoja 90, o Ultimate 120 eurų. Assassin's Creed Valhalla tai bus vienas pirmųjų žaidimų, kuriuos galėsime išbandyti naujos kartos konsolėse. Bet vikingų kovomis galės mėgautis ir PS4, ir Xbox One įrenginių savininkai. Žinoma, ir PC savininkai neliks už borto, tad visi laukiami pažaisti. Šis Ubisoft darbas mus pasieks šių metų lapkričio 17 dieną. Būtina paminėti, kad PC versijos Steam sistemoje nebus. Jis bus parduodamas tik Uplay ir Epic Games Store parduotuvėse. Na ką, barzoti draugai ir stiprios moteris. Imkime į rankas sunkius kirvius ir kietus į akmuo skydus. Laikas pagerbti Odiną ir plaukti į neištirtus kraštus. Tegul kiekvienas mūsų žingsnis yra lydimas dievų, o kiekviena atimta gyvybė neša naudą mūsų klanui. Išlikime vieningi ir suspaustas kumštis iki kovos pabaigos. Nes pralaimėjimas nėra mums tinkama dienos baigtis. Negailėkite kritusių brolių ir seserų, nes jie dabar sėdi Valhalos menėse ir geria alų su dievais. Mes, vikingai, jūrų ir žemynų siaubas. Į kovą!